dažniau girdime terminą socialinis verslas. Jis pamažu skinasi kelią visuomenėje ir tampa madingu progresyviai mąstančių žmonių tarpe. Tačiau gatvėje paklausus, ką šis terminas reiškia, akivaizdu, kad žmonių supratimas skiriasi nuo tikrovės. Manau, kad tai nepelno siekianti organizacija, dėl to, kad verslas su socialiniais reikalais nelabai, manau, pinasi. Na, tai manau, kad nepelno, nes vis tiek jie savanoriškai dirba galbūt. Manau, kad ne. Iš dalies taip, iš dalies ne. Bet tai priklauso nuo požiūrių. Sakyčiau, linkčiau link tos pusės, kad ne visai. Nepelno siekianti organizacija jį negali, nes jį gyvena iš labdaros. Taip, mano gatvėje sutikti žmonės. O kaip yra iš tikrųjų? Tikrųjų tikriausias mitas, kad socialinis verslas yra nepelno siekiantis verslas, tai yra lygiai toks pats verslas, kaip ir tradicinis verslas, yra vienintelis skirtumas, toks jau labai stambus. Tai, kad tradiciniam versle pelnas yra orientuotas į akcininkų gerovę, arba kitaip tariant, tenkina akcininkų interesus. Šiuo atveju socialiniam versle pelnas yra orientuotas į visuomenės gerovę. Ir yra tai ne dviejų, ne vieno žmogaus interesų tenkinimas, o visuomenės interesų tenkinimas. Su jumis buvo socialinio verslo mitų griovėjai. Laukite kitų serijų.